Taip, sveiki, iš tikrųjų dėkui, kad priėmėt, vėlgi kaip ir turbūt, kai atėjau, pasakiau, kad labai toks netikėtas su jumis pokalbis gaunasi per pažįstamus, bet ačiū iš tikrųjų, kad sutikot pakalbėt. Dar neteko niekada kalbėti būtent su dietologais, su profesionaliais dietologais, nes kaip ir mes, sakykime, tiesiog įprasti žmonės arba šiek tiek daugiau išmanantis mitybą gali sudaryti ir sudaro tas įvairias programas, bet aš taip įsivaizduoju, kad pas jūs būtent pas dietologus kreipiasi žmonės jau su kažkokiom tai patologijom, problemom su sveikata. Ar tiesiog įprasti žmonės irgi kreipiasi tiesiog norint sveikiau gyventi, sulieknėti galbūt? Na, gydytojo dietologo vaidmuo žmogaus gyvenime tai yra irgi taip pat kaip ir bet kurio kito gydytojo, tai yra visų pirma padaryti taip, kad maitindamasis jisai gautų maksimalią sveikatą. Tai priklausomai nuo jo startinės situacijos, jis gali būti sergantis kažkokiam lėtiniam, ūmiom ligom, jis gali būti sveikas, tačiau turėti kažkokią šeiminę anamnezę tam tikrų paveldimumų, gali būti sveikas, neturėti jokios anamnezės. Tai bet kuriuose šitose situacijose gydytojo dietologai tą ir daro, kad užtikrina situaciją, kuri taip ir įvardyjama, yra maitinimosi terapija, mitybos terapija, tai tiesiog sudėliojamas tinkamas maistinių medžiagų ir energijos kiekis, kuris užtikrintų žmogui sveikatą. Bet tas būtent mitybos, sakykime, planas, jisai sudarytas būtent kažkokiam trumpesniam laikotarpiui, ar labiau kaip tarsi gyvenimo būdas jau, kad ir tolumoje galima būtų taip maitintis ir būtent pajausti sveikatos pagerėjimą? Priklausomai nuo situacijos, nes jeigu tai yra, sakysim, ūmi ligos būklė, tai tikėtina, kad ta ūmi ligos būklė koreguosis ir, jį, ir yra tos tie maitinimosi planai besikeičiantis priklausomai nuo žmogaus sveikatos būklės. Ir jeigu mes kalbam apie ligas, tai taip ir vyksta priklausomai nuo jo sveikimo proceso yra koreguojamas maitinimosi planas. Jeigu mes kalbam apie žmogų, kuris yra sveikas, sakysim, su ta lėtinių ligų galima anamnezė giminiai, arba sveikas, kuris neturi tos lėtinių ligų, bet šiaip ir nori būti sveiku, tai tokiu atveju maitinimosi planai arba jau visa kompleksinė nesmitybos terapija apima ne tik maitinimosi planą, bet kartu ir visą gyvensenos keitimą. Tai iš esmės tai nėra vienkartinis toks rekomendacijų parengimas, o jos parengiamos taip, kad žmogus galėtų jomis vadovautis mažiausiai artimiausią dešimtmetį. Nes maždaug 10 metų laikotarpis yra ta riba, kuomet gali žmogaus organizme įvykti tam tikri pokyčiai, įvardijant medžiagų apykaitą ir taip toliau. Žodžiu, maždaug 10 metų jisai gali su mūsų maitinimosi planu, apie sveiką žmogų kalbu, gyventi savo drąsiai ir žinoti, kad jo maistinės medžiagos yra užtikrinamos visos. Žiūrėkit, jeigu dabar pakalbėsim turbūt apie tuos pačius aktualiausius turbūt klausimus, kuriuos man dažniausiai užduoda, bet aš tiesiog negaliu atsakyti arba atsakiau, kad maždaug tai paviršutiniškai, kadangi iš tikrųjų trūksta man tokių žinių. Pakalbėkime apie tokius, pavyzdžiui, dalykus kaip mitybos sudarimas pagal kraujo grupę. Tiesa, netiesa, kiek čionais iš tikrųjų galima pasakyti, kad tai yra veiksminga, ar tai labiau, sakykime, kažkokia tai naujovė, iš kurios bandoma užsidirbti ir taip toliau. Na, žinot, iš tiesų, tam, kad žmogus būtų sveikas, laimingas ir komfortiškai gyventų, jam reikia tam tikro kalorijų kiekio ir tam tikrų maistinių medžiagų. Šiai dienai įvardijama apie 40 reikalingų būtinųjų maistinių medžiagų. Na, ir tikrai tai nėra priklausoma nuo žmogaus kraujo grupės. Nežiūrint, kokia jo kraujo grupė, vis tiek reikalingos tos pačios maistinės medžiagos, nes tai būtent žmogui, kaip biologiniai būtybei, jos yra reikalingos. Visiems procesams. Būtent. Ir tam tikras kalorijų kiekis atitinkantis jo esamą situaciją. Na, o kalbant apie tai, kokiu būdu, nes labai dažnai aš pati sulaukiu klausimo, o pagal ką jūs sudarot rekomendacijas maitinimuose. Na, kartais tarpusavį pajuokavom, na, šiandien pilnatis, turbūt bus pilnaties dieta. Na, šiandien, sakysim, turbūt sudarinėsiu pagal žalių akių spalvą. Na, tokie ganėtinai grubus galbūt, bet visgi juokai, jie išeinantis iš tos kasdienybės, kurioje susiduri. Ir būtent maitinimasis pagal kraujo grupės vienas iš tų grubių juokų galėtų būti.
Tiesą sakant, atsiradimas pats, tai jis na, nėra nei ten labai kvailas, nei labai ten toksai kritikuotinas, nes patys kūrėjai to maitinimosi pagal kraujo grupės, jie sudėlioja maistą yra taip, kad iš esmės nėra jokios maisto produktų grupės, kuri būtų visai išbraukta. Žodžiu, tai yra sudėliojimas taip rekomendacijų, kad vis tiek gautų žmogus tas reikalingasias maistinės medžiagas, bet mano galva tai yra tiesiog žaidimas, žaidimo forma. Kartais yra žmonės, yra grupė žmonių, kuriems galbūt tokiu būdu tai ir tiktų. Tik tai noriu perspėti, kad jeigu tai yra daroma savarankiškai, būtinai reikia labai detaliai įsiskaityti į būtent to maitinimosi pagal kraujo grupės rekomendacijas. Negalima žiūrėti vien tik tai vengtinų ir rekomenduotinų produktų sąrašą. Reikia būtinai matyti pilkąją grupę, kuri yra tarpinė. Na ir tiesiog, jeigu kažkam tai yra tinkama pirmin. Tai nėra sveikata žalojantis maitinimosi racionas. Bet ir nepanacėja. Tai jokių būdų ne. Tai pavyzdžiui, mes, kaip sakau, profesionalai tikrai niekas nesudaro pagal kraujo grupės na, tų maitinimosi rekomendacijų. O tas pats būtent pagal maisto netoleravimo testą sudaromas. Maisto netoleravimo testai efektyvūs ar kažkas panašaus kaip ir pagal kraujo grupę? Vėlgi, na, negaliu sakyti, kad tokia pati, bet visgi panaši situacija. Šiai dienai maisto toleravimo testai, ar jie bus pagal vienos rūšies, ar jie bus kitos rūšies, aš tiesiog neturiu nei ūpo, nei noro dabar jų specifikas vardinti, nes nepriklausomai nuo tos jų rūšies specifiškumų. Tiesiog jų situacija šiai dienai yra analogiška abiejų, visų. Tai yra, tai jie neturi mokslinio pagrindo šitoje situacijoje. Ir tas maisto produktų parinkimas atsižvelgiant į maisto toleravimo testą, jisai yra lygiai toks taip pat žaidimas. Ir tas žaidimas, jis kartais yra psichologiškai lengviau priimamas, kai reikia sumažinti suvalgomo maisto kiekį. Mm-hmm. Ir tai yra toksai žaidiminis būdas tą maisto kiekį koreguoti. Jeigu žmogui tokio žaidimo reikia, tai čia jo pasirinkimas. Tačiau vėlgi, aš kaip gydytojas profesionalas, tikrai nėra ta situacija, kad sakyčiau ar rekomenduočiau, kad privaloma būtų ar rekomenduotina. Tai galima, įdomumo dėliai, bet tai tikrai nėra tai, kuo remtųsi šiuolaikinė medicina. Juo labiau vėlgi tuose testų rekomendacijose irgi yra tas gudrusis niuansas sudėliotas, jeigu įsiskaityti į rekomendacijas. Taigi yra tie rotaciniai jų vadinami maisto produktų įtraukimo ciklai tokie, kad gauni pirmąjį tą rekomendaciją, po kiek laiko tu gali pradėti įtraukinėti kai kuriuos maisto produktus. Ir na, šiai dienai, sakysim, na, tas jau naujausias imunoglobulinus nustatantis testas, tai jisai tiesiog parodo dažniausiai suvalgomą maistą. Bet teoriškai galim pasakyti, kad galbūt šiek tiek daugiau išmanantys savo organizmą, ten sakykime, galbūt prisižiūrintis tą mitybą, žmogus teoriškai pats turėtų ir galėtų atsirinkti tą maisto toleravimą. Pavyzdžiui, suvalgiau, pavyzdžiui, nakčiai kokio nors pieno produktų ir jaučiu, kad ryte galbūt užtynės atsibundu arba prastai miegojau. Ir jeigu tai sistemingai vyksta, tai reiškia, galbūt būtent nakčiai to produkto nereikėtų vartoti. Iš tiesų, žmonėms tikrai reikia matyti, kas atsiranda jų lėkštėje. Ir ypatingai neigiamai, sakysi, man žiūriu į situaciją, kai sako, o man tas pats ką valgyti. Tai taip neturi būti, nes tam, kad būtum sveikas, turi padėti pastangų pats. O šiai dienai žmonės visgi dar didžioji dauguma yra linkusi tiek savo imunitetą stiprinti, tiek sveikatą savo stiprinti, tiek laukti kažkokio sveikatos pablogėjimo, pagerėjimo tabletėmis.
duok man kapsulę, duok man tabletę, nu, kad tiesiog. Tai būtent, bet iš tiesų ne taip turėtų būti. Žmogus turi dėti pastangas būti sveikas. Ir tos pastangos, jeigu jas pradedamos dėti nuo vaikystės, tai tos pastangos nėra kažkokios ypatingos. Tai yra tiesiog rūpinimasis savimi, taip kaip dantų valymas. Tai tiesiog tą reikia daryti. Ir tą darant, reikia matyti tai, ką valgau. Tam, kad būtų lengva tai daryti, yra sveiko maisto parinkimo piramidė, kurioje gražiai, sakysim, kiekviena šalis turi pasidėliojusi tas piramides priklausomai nuo toj šaliai būdingų aspektų. Žiūrima ir na, sezoniškumą, taip, sakysim, ir faktinės gyventojų mitybos tyrimų rezultatus, kaip pasižiūrima, na, sakysim, gyventojai tuo serga dažniau ir tuo mažiau valgo, tai ta piramidė šiek tiek vartaliojasi kas kažkiek tai metų, bet esmė yra tame, kad tų maisto produktų parinkimo piramidžių, kurias turi, sakau, įvairiausia šalis, esmė yra paprastu būdu paaiškinti mokslinius dalykus žmogui, kad jeigu tu valgysi tiek tokios maisto produktų grupės, tokių dažnumų produktų, išsirinkdamas tuos, kurie tau ir priimtini iš tos produktų grupės, kodėlgi ne, bet tam tikrų dažnumų ir stebėsi savo kūno masę, reguliariai pajudėsi, tinkamą vandens kiekį išgersi, turėsi komfortinę sveikatą. Ir tas maisto produktų parinkimas, jis iš tiesų turėtų būti atsižvelgiamas į tai, kaip be abejo jaučiuosi, jeigu, sakysim, ten kažką tai suvalgius smarkiai išputė pilvas, sakysim, arba kaip jūs minėjot, kažkokie tai patinimai ir jie reguliariai kartojasi, tai kam aš turėčiau save varginti. Kad ir koks geras be būtų produktas. Be abejo. Ir tiesiog, sakau, toje produktų grupėje tada pasieškoti alternatyvaus produkto ir jį įtraukti į tą savo racioną. Bet kalbant apie vaikus, žinokit, pastebėjau tokį, nu, ne kaip pastebėjau, bet aš įsivaizduoju šitą dalyką štai taip. Jeigu augant vaikui pastoviai, sakykime, leisti valgyti viską, ką jisai mato parduotuvėje, tuos pačius bulvių traškučius, saldainius, guminukus ir taip toliau, tai be abejo, kad jisai nenorės juos po to pakeisti, ten, sakykime, rytoj mes sveikai maitinsimės ir valgysim vietoj saldainių uogas. Bet jeigu nuo pat mažens, ten, sakykime, riboti tuos pačius bulvių traškučius ir saldainius, bet labiau vaisiais galbūt maitinti, galbūt uogom, kažkokiam kitom sveikesnėm alternatyvom, tai teoriškai vaikas nelabai ir norės to negerojo maisto, nes jis kaip ir nuo mažens bus pripratęs prie gerųjų produktų. Žinot, iš tiesų tai turėtų būti ne tam tikras pratinimas, o tiesiog šeimos gyvenimo būdas. Taip. Nes kartais susiduriu su situacija, kai, sakysim, palydimas yra nutukimu sergantis vaikas pas gydytojo dietologą ir ateina taip pat nutukimu sergantis jo tėvai. Tačiau yra pasakoma, kad mitybos terapija bus taikoma tik vaikui. Ir esu susidūrusi su situacija tokia, kad sekančio vizito metu pasilieku vaiką diskusijai, ašaros byra vaikui dėl to, kad pasirodo tėvai valgo vieną maistą, o vaikas maitinamas teisingu, vadinkim, maistu. Tai, žodžiu, iš tiesų įpročių formavimas prasideda dar mamai besilaukiant. Ir tai yra pats puikiausias periodas, kuomet šeima, laukianti pagausėjimo šeimos, gali pradėti tam tikrus žingsnius, jeigu jų dar nepradėjo, žiūrėdami į savo ir savo būsimo vaiko sveikatą ir ilgamžiškumą. Ir tiesiog nuo pat mažumės matymas vaiko, kad aš daryti turiu taip pat, kaip daro mano tėvai. Taip. Tai yra tas pagrindinis garantas, kuris ir užtikrins ir vaiko, ir viso šeimos sveikatą ateičiai. Nes tokie pasakymai, kai sakoma, kad mano vaikas nevalgo daržovių, mano vaikas nevalgo vaisių. Tai, žinot, iš tiesų tada paklausiau, kiek jūs patys valgot ir kokioj formui tai yra patiekiama. Jeigu kantriai užsiimti su vaiku ir tiesiog, na, tai pomidoras, tai saliero stiebas patogiai paruoštas, bus padėtas vaikui po akim, tai jis tikrai sugalvos kažkada tai paragauti. Kitas dalykas, tai be abejo, vaikai yra tam specifiškai renkasi maisto produktus. Ir dažniausiai jie ir pasižymi tuo, kad
toks monotoniškesnis racionas būdingas vaikams, kuo mažesnis vaikas, žinoma. Nes vaikai nori pažintą produktą dažniau valgyti. Ilgesnį laiką. Ir tai nėra blogai, jeigu tas produktas yra neperdirbtas kelis kartus, jeigu jis yra ne per sūrus, jeigu jame yra pakankamai arba daug tiesiog maistingųjų medžiagų, tai yra tvarkoje, tegul būna, kad ir 10 dienų, kad ir mėnesį, kad ir 2 mėnesius, sakysim, valgoma, įprato vaikas, ateis laikas, jis paragaus kažko tai kito, svarbu, kad tas paragavimas to kito maisto būtų būtent iš tos pačios situacijos. Ir vėlgi, dažnai būna, tai man drausti valgyti ten tą nesveiką, vadinkį, maistą. Na, žinot, nedrausti, kaip sakau, šeimoje, jeigu kasdienybėje to maisto nebus. Tai va būtent, nebus iš kur ištraukti. Tai be abejo, tai jo ir nereikės. Kita vertus, jeigu vaikas nuėjęs ten kažkur tai gimtadienyje ar kažkokia šventėje pas draugus, randa ir ragauja, tai nereikia to dubens iš jo atimti. Tegul paragauja. Tiesiog namuose pašneikėti, kodėl pas mus to dažnai nėra. Galima netgi įvardinti, tai šventinis maistas, kuris neturi būti kasdienybėje. Kaip, sakysim, skandinavai turi įsivedę saldumynų dieną vaikams. Tai dažna šeima to laikosi, kuomet visą savaitę yra nevalgomas saldumynai, o tiesiog vieną dieną yra leidžiama ir neribojama. Tie saldumynai yra ir tiesiog vaikai susitaiko su tuo ir puikiausiai jaučiasi, kadangi jie žino, kiekvieną dieną negalima dėl to, kad dantukams tai nesveika, dėl to, kad kūnelė nesveika, dėl to, kad aš hiperaktyvus galbūt būsiu, blogai miegosiu, paskui galvytė gali skaudėti ir tokią dieną palikus vieną kartą savaitėje, per tą dieną nėra perviršijamas ten kažkoks tai kalorijų kiekis, bet tiesiog psichologiškai yra normalus santykis su maistu formuojamas. Ir tai yra ir dar kita priešinga situacija yra, jeigu vaikystėje yra verčiama valgyti būtinai, tai irgi netinkamas pasirinkimas. Tiesiog yra rekomenduojama organizuoti reguliarų valgymą, bet tas reguliarumas jisai turėtų būti šiek tiek derinamas ir su tuo alkio sotumo jausmu. Nereikia šokti aplinkui šokių arba ten būtent filmuką paleidus vaiką maitinti, tiesiog geriau lukterti truputėlį, kad jis praluktų. Tai yra normalu. Pats vaikas, jisai neteis, priklausomai žinoma nuo amžiaus, neteis nepasijims to maisto, jis vis tiek parodys, kad jis jau valgyt nori. Ir geriau pralaukti ten 3 ar 4 valandas, jeigu suplanavus tenais, po 2 valandų jis nesuvalgo ten kokio obuoliuko. Geriau lukterti ir vėliau šiek tiek pasiūlyti, bet visgi pasiūlyti, kad tiesiog tą tokį, mes valgom reguliariai, tą situaciją dėlioti. Be abejo, vėlgi dalis tėvų tai šito gali prieštarauti arba irgi tokia situacija gali susiformuoti, kad, sakysim, paauglys vaikas, jisai tuo metu sėdi kompiuteryje ir paruošta pietus, šaukiama, ateik valgyti, aš dabar negaliu. Tai čia jau truputėlį kita situacija, čia turi būti santykis su maistu formuojamas per tai, kad dabar mes valgom. Ir visgi tai yra svarbus dienotvarkės dalykas, nes valgymas nuo pat vaikystės turi būti svarbiu dienotvarkės dalyku. Nes iš tiesų žmonės linkia valgymo sąskaitą taupyti laiką. Bet kalbant apie tuos santykius su maistu, jeigu galima taip išsireišti, aš taip įsivaizduoju, kad čia kažkur, nežinau, prieš kiek metų, bet mes tiesiog neteisyklingai turbūt pradėjome suprasti tą maistą. Maistą aš taip įsivaizduoju tiesiog kaip kūrą savo organizmui. Energijos šaltinis. Maisto, vadinkim, neteisyklingas suvokimas atsirado esant gausai jo. Tai perteklius, ta prasme, kad visada būtent, galim nueiti parduotuvę, įsigyti. Žinot, karalienės Viktorijos laikais išleistas pirmasis dietologijos vadovėlis. Jau tada, ir tuomet jį parašė gydytojas chirurgas ir tuo metu įvardyjama buvo, kad šiais gausos laikais, va taip pradedamas vadovėlis, mus vargina ten nutukimas ir eilė nervų sutrikimai ir eilė kitų ligų. Tai mes irgi dabar esame šitokioje situacijoje ir iš tiesų
kalbant apie civilizacijos lygas, kurių viena iš jungiančių grandžių yra nutukimas, sakysim, tai tą polinkį nutukimui mums davė evoliucija. Tai yra galimybė išgyventi badmečiu. Bet to badmečio neliko. Tai ta situacija taip ir susidėliojo, kad tik labai nedidelis procentas žmonių yra prigimtinai liesi. Didžioji dalis žmonių turi polinkį antsvarį. Mhm. Bet, sakysim, dabar, vat, imant tą jau rimtai pokario laikotarpį, tai nutukimas tik tai vat, maždaug 20-30 metų toks jau sparčiai augantis stebimas. Ir tai yra siejama su sumažėjusiu fiziniu aktyvumu ir su labai aiškiu maisto pramonės įsikišimu į žmogaus gyvenimą. Maistas yra pasiekiamas piršto pajudinimu kiaurą parą. 7 dienas per savaitę ir jokių ypatingų pastangų tam dėti nereikia. Ir dėl to taip ir nutiko žmogui. Valgyti yra malonu, malonumas ėmė viršų kasdieninėje situacijoje, bet kuris malonumas, nedozuojamas, duoda sveikatos sutrikimus. Taip kad ir valgymo malonumas turi turėti savo taisyklės. Ir tiesiog nereikėtų daryti taip, kad persivalgiau na ir kas. Persivalgiau šiandien, persivalgysiu rytoj, poryt turėsiu bėdų. Bet aš taip įsivaizduoju, kad didžiausia meškos paslaugą turbūt padarė ir ta pati pramonė industrija, kada pradėjom genetiškai modifikuoti visus produktus, kada pradėjom daryti pusfabrikačius, greitai parišame maistą, fast foodą, taip vadinamą ir taip toliau. Nes šis maistas dar blogesnis, nes jeigu persivalgymas būtų geresniais produktais, nebūtų tokios didelės problemos. Na, žinot, ir pačios veikiausio maisto taip pat galima persivalgyti ir tenka susidurti su žmonėmis, kurie turi galimybę ir maitinasi vien tik tai ekologiškais maisto produktais, tačiau juos vargina nutukimas. Taip kad paties sveikiausio maisto taip pat galima persivalgyti. Ir iš tiesų tas požiūris į tai, ką valgau renkantis kokybišką maistą, privalo būti pirmoji eiliai, tačiau visuomet toliau sekantis dalykai, tai yra vėlgi tas pats valgymo reguliarumas, porcijos dydžio kontrolė ir dėmesio skirimas valgymo procesui. Taip kad be abejo, kokybiško maisto persivalgant nutukimas bus, bet galbūt mažiau bus ten galvos skausmų ir kitų, sakysim, niuansų. Na, o nuolat persivalgant kelis kartus perdirbto maisto arba maisto turtingo įvairiais priedais, skonį gerinančiais priedais, tai jisai dar turi savo, tie priedai, jeigu gausiai vartojami savo, turi pašalinį poveikį. Ir būtent sistemingai, ne? Mėnesį į mėnesį, metų iš metų. Tai man pavyzdžiui, visuomet taip gana skeptiškai žiūriu į tos studijas, kurias daro, sakysim, valgė tūlas pilietis ten McDonald'e, ten 3 mėnesius ar kažkiek, tai kiekvieną dieną. Nu, tai kodėl tu taip darėjai? Na, jeigu tame tą patį mėsainį, sakysim, suvalgo žmogus ten kartą per mėnesį, jis neturės bėdų. Taip. Bet be abejo, čia nėra ką įrodinėti. Jeigu tu valgysi vienodą maistą, ten kelis kartus perdirbtą maistą, nuolatos, tai ar tai bus McDonald's, ar dar kažkas, tai ir tas pats bulvinis blynas 100 sykių šildytas, tai irgi bus sveikatos sutrikimų ir tikrai nieko gero iš to nebus. Tai arba, kai, sakysim, Coca-Cola tirpdo dantukus. Na, o kam tuos dantukus laikyti toj Coca-Cola'i? Tie va tokie niuansai. Šiai dienai aš tai dar matau vieną tokį labai grėsmingą situaciją, kalbant apie maistą. Žmonės yra gąsdinami maistu. Tai tokia žiniasklaidos tendencija yra, kad vienas ar kitas maisto produktas esą labai prastas ir tuomet prasideda tai, kad jie yra nevalgomi arba staiga atsiranda ten įvairiausių teorijų, kad viena kita maisto produktų grupė tai tinka, netinka suaugusiam vaikui ir dar kažkokiam tai kažkokiose situacijose. Ta prasme, kad atsiranda blogųjų maisto produktų tam tikrų,
Toliau randasi super maisto grupė, kuri SA reikėtų jau ten labai jau dažnai valgyti. Žodžiu, iškreipiamas visas požiūris į patį maistą. Maistas, na tiesiog niekas neturėtų teisės ginčytis, kad šviežiai paruoštas maistas iš maisto produktų, kurie yra kiek yra įmanoma kokybiški, jisai visuomet bus naudingas ir sveikatos sutrikimų tiesiogiai tikrai neduos. Kalbant apie sutrikimus, ar dažnai susidurėt su tokia problema kaip mitybos sutrikimai? Jeigu prieš tai mes kalbėjom labiau apie nutukimą, aš taip įsivaizduočiau, nes yra dažnesnė problema, o ar būna pas jūs klientai, kurie ateina ir sergantys anoreksija, bulimija ir taip toliau? Jo, jūs turit mintyje valgymo sutrikimus. Valgymo sutrikimus, taip. Valgymo sutrikimai yra išsivysčiusios visuomenės lydinti situaciją, nei čia norėjau sakyti rykštė, bet kokia čia rykštė, tiesiog yra taip. Ir tokių pacientų be abejo yra ir jų daugėja ar mažėja. Na, tai yra taip pat, kaip išsivysčiusiose šalyse jų randasi. Tik tai tie, kad tas daugėjimas galbūt jisai susijęs yra su tuo, kad žmonės anksčiau patys pastebi labiau, artimieji tą pastebi, nes daug yra kalbama žiniasklaidoje apie tai. Na, ta pati žiniasklaida iš vienos pusės tarytum skatina taip, tą situaciją, būtent. Iš kitos pusės daro ir gerą darbą, nes apie tai dažniau kalbam. Taip, tų valgymo sutrikimų yra, gydytojai, dietologai dirba šitoje srityje, tačiau valgymo sutrikimas yra psichiatrų būtent koreguojamas sutrikimas ir dietologas yra tik komandos dalis. Ir pagrindinis gydytojas čia yra psichiatras. Bet žmogus tiesiog psichologiškai negali į save maisto įsidėti, aš taip suprantu. Ne. Tai yra liga ir tai yra liga, kuri turi tam tikrus pasireiškimus. Nervinė anoreksija, asmuo savęs nevertina adekvačiai ir yra tie vadinami iškreiptos vaizdo veidrodžiai, kuriuose jie pieždami savo kontūrus save ženkliai padidina. Mhm. Ir noras būti kasdien vis lengvesniu užvaldo. Ir tai yra tiesiog ignoravimas pradžioje alkio jausmo, paskui jo nebejautimas. Tai būtent, bet tai yra psichikos sutrikimas. Žiūrėkit, ir turbūt bene, vienas populiaresnių klausimų, bet labai mažai kas kalba ir mūsų dažnai klausia, aš sakau, tikrai su jumis jokių, nieko nenorėčiau jums komentuoti, nes nesu daktaras, jokių būdų. Labai dažnai paklausia tokio klausimo. Pavyzdžiui, arba aš nešė, arba mano žmona yra nešė, kaip man reikėtų maitintis. Uh-huh. Kuo skiriasi mityba įprasto žmogaus, moters, nuo to, kai jinai pastoja ir, sakykime, jau savyje augina vaiką? Neštumas įpareigotų mamą maitintis maistingai, ne kaloringai, o maistingai. Tai yra gauti tam reikalingą maistinių medžiagų tinkamą kiekį. Neštumo metu truputėlį padaugėja vandenį tirpių vitaminų poreikis, ypatingai padaugėja geležies poreikis, folio rūgšties poreikis padidėja, kalcio, vitamino D. Na, bet tai nėra tai kažkokie ten tie skaičiai reikšmingi ir kad reikėtų ten kažkokiais kitokiais būdais tą situaciją koreguoti. Tai turiu mintyje, ar reikia vartoti papildus tose situacijose, reikia kiekvienoje situacijoje individualiai spręsti klausimą. Bet geriausia taip pat išsitirti būtų kraujo ir pasižiūrėti, ar yra trūkumas. Deja, bet viso sąstato išsitirti yra sudėtinga. Mhm. Ir, sakysim, kraujo tyrimai ne visuomet atspindi realią situaciją, išskyrus paskirų, sakysim, vitamino D, taip galima nusistatyti situaciją, tačiau kitų vitaminų tyrimai jie yra ir sudėtingiau atliekami ir net nėra tokios, nėra tokia jau didelė ta medicininė indikacija tai atlikti. Ir taip yra aišku, kad folio rūgšties jau senai įrodyta, kad reikia daugiau neštumo metu. Tačiau dažniausiai moteris kamuoja klausimas kūno masės padidėjimo. Tai būtent. Nes neštumo metu kūno masė fiziologiškai didėja,
kaip žinia, priklausomai nuo startinės kūno masės, sveikas prieaugis yra nu, maždaug 9-13 maksimum maždaug kilogramų. Ir kaip tas kūno masės didėjimas, juo labiau, kad išsikreipia ir norai maisto, atsiranda tam tikri psichologiniai papildomi veiksniai, tai yra vat, toks ir pasitenkinimas, aš kalbu apie normalią situaciją, žodžiu, ir pasitenkinimas pačiu vykstančiu procesu ir džiaugsmas, ir žodžiu, tarytum to džiaugsmo pasiekoje, noras labiau įsigilinti, ko čia mano kūnas nori, nenori, bet tie norai dažnai būna iškreipti vėlgi fiziologinės pačios situacijos. Norėtųsi akcentuoti tai, kad pirmasis nėštumo trimestras iš esmės neturi skirtis nuo sveiko žmogaus maitinimus. Pirmąjį nėštumo trimestrą moteris turėtų maitintis taip pat, kaip jinai maitinasi tinkamai sveikai iki nėštumo. Antruoju nėštumo trimestru kalorijų kiekis truputėlį didėja. Tas kalorijų kiekio padidėjimas, jisai netoks jau kažkoks ypatingas, priklausomai vėlgi nuo situacijos 200-400 kalorijų. Tik tai. Tik tai padaugėti turėtų. Bet natūraliai ta moteris neturėtų jausti, kad jai šiek tiek daugiau reikėtų valgyti. Ne, jinai to nėštumo metu tie pojūčiai, kaip sakau, iškreipti, labiau jaučia, kad aš noriu saldumynų, ar noriu kažkokio tai ten kitokio maisto ir tie norai nėra susiję, kad trūksta kažko tai organizme. Ne, tiesiog tie skaičiai, kuriuos aš sakau, jie labiau yra tokie tyrimų pasiekoje išgryninti ir orientuoti į moteris, kurios nori sveikai didinti savo kūno masę nėštumo metu. Paskutinio nėštumo trimestro metu yra vėlgi būtina žiūrėti, kiek baltymų racione, viso nėštumo metu, kad būtų tas baltymų kiekis pakankamas, bet nuo antro trimestro iki pabaigos jau tas baltymų kiekis pageidautina, kad tikrai nebūtų mažesnis negu nėščiosios poreikiai, kurie yra šiek tiek didesni negu sakysim, kai nėščios moters 0,8 gramai kilogramai kūno masės baltymų poreikis, tai nuo antrojo nėštumo trimestro ir 1,2-1,5 gramai kilogramai kūno masės baltymų poreikis keičiasi. Bet kalorijų daugiau nebedaugėja. Žodžiu, tie 400 kalorijų padaugėjimas, jisai išlaikytinas visą nėštumo periodą. Bet po to moteris turėtų stengtis maitinti leliuką ir žindimo periodu dar prie to padidėjimo pridedama 500 kalorijų. Žodžiu, pats kaloringiausias moters racionas yra tuo metu, kai jis žindo. O ko būtent sąskaita dar plus 500 kalorijų? Tiesiog to paties įprasto maisto. Tiesiog baltymų angliavandenių riebalų, tiesiog būtent, atitinkamai būtent, tiek pat procentaliai būtent, daugiau ir viskas. Jo, nėra jokio maisto produkto, kuris tiesiog įtakotų laktaciją, išskyrus vandenį, tai yra pakankamas skysčių kiekį ir kitas veiksnys, kuris yra būtinas laktacijai pakankamas, tai yra ramybė. Streso nebuvimas ir išsimiegojimas pakankamas, kas būna gana kartais sudėtinga. Nu, taip. Bet vat, tie du veiksniai skysčių pakankamas kiekis ir stresinis veiksnys, jeigu juos sutvarkyti, tai yra garantas pakankamos laktacijos. Bet jūs pasakėt 0,8 gramai baltymų vienam kilogramui, čia jūs turėtų minėti turbūt paprastam žmogui. O jeigu jisai sportuoja, aktyviau kažką leidžia, laiką, laisvą, daugiau raumenų turi, tai atitinkamai ir padidėja tas skaičius. Šiek tiek padidėja tas skaičius, tik tai reikia atsiminti tai, kad 1,5 gramo kilogramui tai yra ta riba, kuomet fiziologinė riba įsisavinimo. Norint, pavyzdžiui, užsiminėjant žmonėms kultūrizmu arba tiesiog sportu, profesionaliu sportu, kuomet reikalinga didinti labai raumenų masę, baltymų poreikis, baltymų kiekis kilogramai kūno masės didėja, tačiau tada atsiranda kitų priemonių poreikis padėti kūnui įsisavinti tos baltymus. Žiūrėkit, grįžtant prie nėščiųjų moterų, padidėjo kūno masė maždaug, kaip sakėt, nuo 9 iki 13 kilogramų. Bet aš taip įsivaizduoju, šitie kilogramai turėtų padidėti būtent
Nu, jeigu taip galima išsireikšti, tiesiog tarsi pilvo srityje. Visų pirma, vaisius, visų antra, vanduo. Pati žmogaus kompozicija moters neturėtų labai keistis. Riebalų kiekis neturėtų taip smarkiai padidėti. Tai yra bendra kūno masė padidėjimas. Didėja krūtų apimtis kartu ir didėja visgi riebalinio audinio tam tikrose lokalizacijose, kurios tarytum atlieka termo apsaugą kūdikio, tai yra tam moteriškajam tipui būdingas tas kriaušės formos nutukimas šiek tiek turi pareiškėti neštumo metu. Čia yra normalu fiziologiška, tai yra riebalai tada atlieka kaip ir termo tą šilumos reguliavimo vaidmenį ir mechaninės apsaugos vaidmenį. Tai tas pasakymas, sakykime, kad aš valgau daug, ten, sakykime, torto, pirago ir dar kažko saldaus ar negero, nes aš ne čia mano vaikas reikalauja, nėra teisingas. Tikrai ne. Tikrai ne. Čia nėra priežastis. Tiesiog... Pasilepinti galima, bet tai turi būti vėlgi tas pas šventinis maistas, tik tai tikrai tikrų švenčių periodų. Iš esmės visi saldumynai nėra tokio periodo, tokios fiziologinės būklės, kuomet jie turėtų būti privalomuoju būdu racionai. Tai yra ta pati gliukozė, kurią mes galim gauti iš kitų angliavandenių, žymiai geresnių. Be abejo. Kaip sakom, šokolado būtinai prieš egzaminą, nes reikia energijos. Na taip, čia vienas toks pasiteisinimas studentams, kad kodėl aš valgau ten saujomis plytelėmis šokoladą, kad esą mano smegenims reikia. Smegenims reikia, bet visiškai nebūtinai to šokolado pavidalu. Tiesiog, aišku, yra kitas niuansas. Studentai dažniausiai neturi laiko, kada normaliai pavalgyti. Ir tai yra bent jau tokia forma gaunamų maistinių medžiagų. Ir turbūt bene paskutinis klausimas. Pastaruoju metu, apie laktozės netoleravimą viskas aišku. Ne kiekvienas žmogus yra kai kurie asmenys, kuriuose organizmas nesiformuoja virškinamas enzimas laktazė, tada netoleruojama yra laktozės. Bet kas yra, pavyzdžiui, su glitimu? Glutenas, glitimas, nežinau iš tikrųjų, kaip yra teisyklingai, yra tas netoleravimas, yra ta alergija glitimui, ar visgi vėlgi išpūstas burbulas ir bandoma užsidirbti iš produkto gluten free tai vadinamo, kurie yra ten dvigubai brangesni. Iš karto galiu pasakyti, tai yra mada dabar atsiradusi. Šiaip gliuteno netoleravimas, lietuviškai glitimas, čia yra tas pats baltymas, žodžiu. Tai yra augalinės kilmės baltymas. Taip, tai yra augalinės kilmės kviečių produktuose esantis baltymas. Žodžiu, jisai turi labai aiškų pasireiškimą. Tai yra celiakija, liga, kurią žmonės sergantis šią ligą, jie negali valgyti tų produktų. Tai va čia yra vienintelė labai aiški situacija, kuomet yra nerekomenduojama. Tačiau pastaruoju jau turbūt dešimtmečiu yra žinoma, kad yra neceliakinė gliuteno netolerancija. Neceliakinė gliuteno netolerancija lydi žmonės, kurie serga dirglio žarnos sindromu. Arba tiesiog turi kitų funkcinių virškinimo sistemos sutrikimų ir jiems savijauta pagerėja, tiesiog jeigu sumažinamas yra gliuteno kiekis jų racione. Tačiau tai nėra nei alergija, nei netoleravimas, tiesiog tai yra būklė pagerinanti komforto lygį ir tiek. Tai tikrai nėra taip, kad visi žmonės turėtų nevartoti produktų turinčių gliuteno. Jo labiau, kad tie produktai tikrai puikiausi ir kokybiški, sakysim, speltos kviečiai ten ir dar įvairiausi kitos grūdinės kultūros, kurios tikrai turi savyje dar daug kitų naudingų mums maisto medžiagų ir gali būti raciono paįvairinantis dalykai. O kaip pasireiškia ta celiakija, kaip jūs sakėt? Celiakijos pasireiškimas, toksai klasikinis, tai yra suvalgius produktų turinčių gliuteno, žmogus pradeda viduriuoti ir tas viduriavimas yra nuolatinis, žmonės yra mažos kūno masės, juos vargina silpnumas nuolatinis dėl to, kad metams bėgant, atrofuojasi žarnų gleivinė ir neįsisavinamos maistinės medžiagos, tame tarpe geležis. Anemija vienas iš lydinčių dalykų yra ir jeigu tai yra tęsiasi, jeigu šita situacija tęsiasi, tai ir rimtesnėmis lygomis galima to pasiekoje susirgti, o gydymas vienintelis, be gliutenė dieta.
bet čia jisai pasireiškia kaip greitai, sakykime, tik tai sistemingo vartojimo metu gali tai pasireikšti, ar kaip pavyzdžiui ir su pieno produktais. Laktozės netoleruojantis, suvalgė kažkokį tai pieno. Tas variantas. Tas pats, ne? Iš karto pajaučia diskomfortą. Nuo pat mažumės yra žmogui aišku, kad jis negali valgyti bulkos, pavyzdžiui. Bet procentaliai tai turbūt šimtoji dalis procento visos populiacijos. Na, šiaip jau pačios celiakijos yra nemažai ir nediagnozuotos. Tai dėl to, tai, ką aš sakau, tas toksai klasikinis pasireiškimas, tai vienas. Tačiau yra taip, kad žmonės, kurie yra varginami tos pačios anemijos ir tam tikrų virškinimo sistemos negalavimų, kartais netgi vidurių užkietėjimo, kuris yra, jiems yra nustatoma celiakija. Tai tiesiog, jeigu žmogus turi kažkokį sveikatos sutrikimą, aišku, jisai ieško priežasčių, tai tą priežastį galima ir tokią nustatyti. Bet tas momentas, koks tai dabar yra visuomenėje, kad gliutenas visuotinai nereikalingas komponentas maisto, tai nėra tiesa. Nu ir gerai, paskutinis klausimas, kadangi matau, kad informacija tiesiog labai naudinga žiūrovams ir pačiam labai įdomu sužinoti, vištiena, visi tie produktai, sakykime, apie tą pačią vištieną dabar kalbame, kad jinai nėra labai sveika, kadangi jinai nelaikšto, ta prasme, vis vietoj auginama ir naudojant įvairius antibiotikus, kad jinai nesirgtų, kad greičiau užaugtų, kad raumenų masė jos didėtų, kuo greičiau. Ar visgi reikėtų į tą atkreipti dėmesį ir bandyti kažkur ekologišką vištą nusipirkti, galbūt pas bobutės, pas močiutės, kažkur turkų ir panašiai? Ar mes jau visgi tiek laiko gyvenam valgydami tą pačią vištieną, kad mūsų organizmas pamažu pripranta prie tokios mėsos, prifarširuotos, sakykime, nereikalingų medžiagų ir į tai nereikėtų net kreipti dėmesį? Žinot, iš tiesų, iš vienos pusės farširavimas, ten tas, kaip jūs sakote, jisai didėja, bet iš kitos pusės ir kontrolė didėjanti yra. Ir tas toks tam tikras balansas, sakykime, yra tarp to, kad visgi medžiagų, kurios atsiranda vištienoje, kiekis, jisai turėtų būti neįtakojantis sveikatos būklės. Neužmirškim tai, kad vištiena neturi būti vienintelė valgoma mėsa ir jos neturi būti valgoma 3-5 kartus per dieną. Be abejo, pats idealiausias dalykas yra turėti močiutę, kuri užaugins vištą ir būtent tokią vištieną valgyti. Tai visapusiškai taip būtent. Tarp kitko, dabar dar ne tiek jau daug tų kartų mūsų, sakysim, Lietuvoje kalbant, praėjo, kurios užaugintos ant tos pramoninių būdų, užaugintos vištienos, sakysim, mūsų tėvai, tai jie dar turėjo tą tikrąją, tikrąją vištieną, o, sakysim, mes jau turėjom galbūt galimybę daugiau tos pramoninės, bet vis prasimuša momentas visuomenėje, kad visgi ta paieškoti kokybiškesnio produkto yra. Tai paieškoti tikrai vertėtų. Tai dėl tų įvairiausių priežasčių, bet viena tų priežasčių yra tų būtent papildomų medžiagų atsiradimo joje. Bet kad atsisakyti tos vištienos ir jos visiškai vengti, tai vėlgi nematau priežasčių tam. Juo labiau, kai sakau, tai neturi būti 5 kartus per dieną arba ten netgi nėra reikalo valgyti kiekvieną dieną jos. Nes turi atsirasti ir žuvis, ir kitos mėsos rūšis racione, galbūt ir kalakutiena yra. Tai. Bet aš taip įsivaizduoju, kaip jūs sakot, kad yra naudojamas tų medžiagų kiekis, kuris yra nustatytas, kuris yra saugus. Bet teoriškai, jeigu mes tai pasigilinsim, mes negalim pasižiūrėti, nes pavyzdžiui, jeigu pradėjom naudoti šitas medžiagas ten prieš 10 metų, bet mes nežinom, kas bus po 20 arba po 30 metų, nes labai dar mažai kaip ir laiko praėjo. Kaip ir atsiranda kokie nors salikliai arba kokie nors dažikliai, kurie yra neva saugus, bet ilgalaikė perspektyva, tiesiog praėjo, aš taip įsivaizduoju, labai labai mažai laiko, kad mes galėtumėm pasakyti, kad netgi vartojant ten 50 metų ten kartą į dieną vis vien yra saugu. O kiek mes žadom gyventi? Mes niekada žinokit nežinom. Taip, 120 metų, ar ne, mums yra kaip ir duota ir reikia stengtis tą pasiekti laikotarpį. Na, žinot, iš tiesų, kai žinai, kiek yra pastangų įdedama ištirti vieną ar kitą tą maisto priedą, tai
nėra viskas taip paprasta. Neatsiranda jie žmonių racione, sakysim, vat šiandien atradom, palengvina procesą ir jau rytoj jisai bus gamyboje. Iš tiesų pats procesas, kol atsiranda jie pramonėje, yra ilgas. Tikrina, testuoja. Tai yra kitas niuansas. Maisto produktas ne vaistas. Ir kartais yra tokių komponentų atsirandančių, kurių tik tai po staiga aptiko tikrinanti institucija, sakysim. Ir šiai dienai taigi yra eilė produktų išimama iš prekybos, juos tikrinant dėl to, kad ar vienos ar kitos medžiagos, kurios neturi būti tame produkte aptinkama, arba ten viršyje koncentracijas. Tai be abejo, taip yra, kad na, pramonininkai linkiu jiems valgyti savo produkciją ir įsivaizduoti esant ją sveiką, jeigu jie šitokiu būdu stengiasi uždirbti pinigus, tai tai yra tiesiog na, nežmogiška, taip, sakysim. Bet visiškai nesinorėtų suabsoliutinti, žinot, tos situacijos ir pasakyti, kad visa va, dabar ten vištiena arba ten visa kažkokia tai kita mėsa yra va, būtent tokia. Nes va, čia apie ką aš ir anksčiau minėjau, žiniasklaidoje taip ir eina ta situacija. Jeigu kalbam, jau žuvis tai visa ten kirminuota arba visa jau ta kažkokia netokia. Jeigu ten mėsa, tai jau visa jinai tenais išmasažuota, prifarširuota ir dar kažko tai. Na taip, na taip nėra. Balta, juoda nėra, yra ir kitų atspalvių. Yra ir kitų atspalvių ir galų gale, jeigu mes kiekvieną dieną pasistengsim padaryti nors vieną žingsnelį renkantis kokybiškesnį maisto produktą, tai tai ir įvyks. Iš tiesų. Supratau. Ačiū Jums, kad skiriat laiko. Iš tikrųjų, mūsų žiūrovai, jie labiau tokie, sakykime, jaunesni, ten galbūt dauguma iš jų iki 30 metų, labiau sportininkai, labiau fiziškai dirbantis arba aktyviai leidžiantis laisvalaikį, ir jiems tokia informacija, jinai gan gili. Aš taip įsivaizduoju, jums tai yra paviršutinė tokia informacija, bet jiems tai yra gan gili informacija. Beveik valandos trukmės video, jie turbūt suvirškins tą per ilgesnį laiko tarpą, bet iš tikrųjų ačiū Jums labai ir manau dar ne kartą susitiksim ir pakalbėsim apie ką nors kitą. Dėkui Jums. Ačiū.